Žinai, kai 5 ryto ranka siekia išjungti žadintuvą ir tau visas kūnas rėkia, kad tu esi beprotė, nes yra žiauriai anksti ir dar reikėtų pamiegoti 2 valandas. Tai būtent tokiais rytais aš pagalvoju, kad ant kortos yra pastatyta pernelyg daug, kad šiuo metu aš galėčiau pradėti trauktis. Ir tokiais rytais yra svarbu tiesiog tvirtai pasistatyti abi 2 kojas ant žemės, nedvejojant judėti virtuvės link, pasispausti kavos aparatą ir būtent tuo momentu prasideda rytas, kada jau galima pradėti blaiviai galvoti, kas laukia manęs toliau. Tai tikriausiai nesu aš vienintelis žmogus šioje žemėje, kuriam yra sunku atsakyti į klausimą, kodėl aš visą tai darau. Ir gal kažkam iš šono visą tai gali pasirodyti romantiška, kad atsikeliu ryte, papusryčiauju, važiuoju vieną treniruotę, atidirbu smarkiai, grįžtu į darbą, 12 valandą pavalgau pietus, tada vėl grįžtu prie užduočių, nėra jokių kliučių, vien tik iššūkiai. Ir padirbu, jeigu lieka laiko, susitvarku asmeninius reikalus ir važiuoju į antrą treniruotę. Grįžtu namo, pasidžiaugiu katinais, paskaitau knygą ir vėl užmiegu. Tai užbėgant įvykiam už akių, aš galiu pasakyti, kad jokios romantikos šitame reikale nėra, nes tenka daug ką paaukoti iš tikrųjų. Tai kenčia susitikimai su draugais, kenčia šiek tiek asmeninis gyvenimas, nes neskiriu artimiesiems tiek daug laiko, kiek norėčiau. Ir aplamai pasikeičia visas požiūris į paprastus dalykus, nes galbūt negražu yra taip šnekėti, tačiau mano matematikos mokytojas smarkiai klydo, kad aš skaičiuoti nemoku, nes laiką aš susiskaičiuoju labai puikiai. Tai paprastas pavyzdys jums yra paroj 24 valandas, iš kurių aš dažniausiai 8 miegu, 9 praleidžiu biure ir lieka dar 7 valandas. Ir kad įrodyti, kiek tai yra daug laiko, pamėgink įsivaizduoti 7 valandų persėdimą oro uoste. Tai tu gali nuveikti viską, pastumti pasaulį netgi šiek tiek į priešingą pusę. Šaltas protas gyvenime iš tikrųjų yra beprotiškai puiki savybė, kuri neretu atveju mane paverčia šiek tiek pranašesnė už savo varžovus, bet tuo tarpu tai kiša man ir kojas smarkiai, nes prieš imantis kažkokių veiksmų aš visą laiką pagalvoju apie 2 dalykus, tai ar pastangos vertos rezultato ir kodėl viso to man reikia. Veikiant distancijos metu per šitą savybę neretai prarandu nemažai laiko, nes pradedu galvoti apie kažkokius nereikšmingus dalykus, taupytis ir tada finišavus suprantu, kad nepadariau visko iki galo, liko jėgų rezervas ir tokiu atveju belieka tiesiog pasidegti savo veidą iš nevilties. Tokiom aplinkybėm kūnas pradeda kovoti su protu ir aš nesugebu viršyti savo galimybių ribos, nepadarau visko iki galo ir finišavus turiu dar štai tokį jėgų limitą ir belieka tik pasidegti savo veidą iš nevilties, nes eilinį kartą susimoviau šitoje vietoje. Nenoriu primesti, kad esu kažkoksai pro atletas, galbūt aš esu stiprus mėgėjas, taip semi-pro, nes už pergalę aš negaunu algos ir visi mano sportiniai dalyvavimai ir kelionės į varžybas yra dengiamas tik iš mano pačios kišenės. Tai yra sunku, bet visa tai yra daroma ne dėl noro kažkam kažką įrodyti, o tiesiog dėl smarkaus asmeninio pasitenkinimo, padarant daugiau, negu galėjau padaryti vakar. Aišku, yra smagus dėmesys, kai tu užlipi ant prizinės pakilos, tave sveikina žmonės, tačiau visa tai yra laikina ir jau sekančią dieną nieks neprisimena, kad sekmadienį aš įsivėpus iki ausų stovėjau iškėlus abi 2 rankas aukštai į dangų, bet pergalė nėra lipimas ant pakilos, pergalė yra savo galimybių peržengimas ir tu gali laimėti kiekvieną dieną treniruotėj, padarydamas vienu atsispaudimu daugiau arba įveikiant X atstumą per Y laiką. Ir šitie laimėjimai yra galbūt 1000 kartų brangesni, nes jie yra asmeniniai ir jau savo tai nesumeluosi, ką tu padarei, ar tiek, kiek reikėjo, ar tiek, kiek galėjai tuo momentu. O noras būti geresniu už kitus ir laimėti prieš varžovus, tai nežinau, gal tai yra sportinis azartas, bet kokiu atveju aš manau, kad tu esi silpnesnis už savo priešininką tiek, kiek nedadirbai treniruočio metu. Todėl aš šventai tikiu, kad jeigu dirbi tikslingai, tai po tam tikro laiko tu sugebėsi aplenkti savo oponentus ir
tokiu atveju, stovint ant prizinės pakylos, reikia nepamiršti jiem padėkoti už tai, kad būtent jie tave motyvavo judėti į priekį ir pasiekti daugiau, negu tu galėjai tikėtis. Ir liekant vis mažiau laiko iki OTEPos, man iš tikrųjų darosi baisu, kad man taip nebaisu, kad aplamai stovint prie starto linijos, aš nejaučiu kažkokių stereotipinių baimės jausmų, kad man neplaka širdis smarkiau ir nedreba rankos, nesuka pilvo. Kažkaip kūnas įsijungia į tokį kaip avarinį režimą ir aš veikiu pagal iš anksto nustatytą protokolą. Ir jau taip maždaug distancijos vidury susinchronizuoja visi mechanizmai ir nebelieka laiko galvoti. Reikia sekti iš anksto nusistatytų veiksmų, tačiau dėja dar nemoku to padaryti iki galo. Kažkurioje vietoje aš persistengiu ir trūksta nedaug iki to, kad pasiekti oriai finišą. Tačiau tam dar turiu 7 mėnesius ištaisyti savo menkas klaidas, todėl visą pasiruošimą jūs galite matyti Facebook'e bei Ikigai.lt YouTube paskyroje.